Nu, tai, žinai, kai viskas sukasi apie pinigus, taip, tai visada atsiranda kažkam, kai nezaibys, kažkas, kad nepatinka, dar kažkas, žinai, neprijaučia. Nu, tai Plius tavo kontentas, realiai Lietuvoje nedaug kas daro, aš Antanas Patrako aiškinu, kad Lietuvoje labai retas, kuris daro kontentą, kur rodo savo turtus, arba ten, kur gyrės, nes lietuviai stengiasi kaip tik nesigirda dažniausiai, žinai, ten, nu, aš paprastas. taip, Aš aišku, jeigu turėčiau tiek pinigų irgi girčiuosi, bet bet aš ne. Matai, ble, čia, žinai, tas dalykas, kad nuo kur viskas prasidėjo, aš, blemba, kai gyvenau ten pas tėvus, tai eidavau aš į vonę maudytis, tada į tą patį vandenį mama, tada senelis, tada karočią, žinai, močiutė. Ir tipo, ble, nu, tai žinai, nieko neturėjai ir tavo visą gyvenimą tikslas, karočią, padaryti tos pinigus, visą kitą. Nu, tai tada taip ir gaunasi, bet čia buvo, nebuvo klausimo, kad pasibaig šaibos, ten neįmanoma. Ble, tai pirmės skambina į Svetbanko, sako, sveiki, ar čia kalbu su MB stumykla direktorium? Sako, stumėm. Tai banko sąskaitos niekur netidarė, iškart sakau. Matai, gal kaip tu pats tipo patikė, aš tipo patikiu tą šaibas, kad aš uždirbu ir kad jas tipo investuoju atgal, kitas, nu, nežinau, gal kad aš mašinos ten neturiu, ten Lambo ar dar kažko, žinai, gal jom to reikia. Žmodžiai to komentuoja tik tokia, kodėl tu, blėt, nevažinėjai su mašina geresnė. Už vakar teisės įsilaikiau tik tai. Ne? Nu. Nes čia vienintelis būdas praktiškai flexinti, aksesuarai gali sakyti, ai čia fake, dar kažkas, o mašina toks grinai įrodymas, kad, o babkės. Jausias gaidys mašinos, tu debilas, bet šiandieną pirmą kartą išvažiavau, tu dalas, tam kamštį stringi, ten vapšė norisi išlipti, nahu, numiš galvą visiems. Debilas kiekstu, kokia nesąmonė. Būtent dėl to irgi nevairuoja. Išsilaikiau teisės ir važiavau, nahu, numišiu galvą. Numižau gatvėje, numižau žmogų. Ble, tipo, vapšė boltą įsikvietė į tą Priusą, ble, susmirdusi, įkrenti viską. Jo, aš tokia pačia požiūrė, nors ir neturi pinigų, bet... Arba reikalų mažėja, labai daug reikalų numažėja, nereikia tvarkyti, nereikia bėdų. Jo, pastovi genda. Jaučiu naujas negenda, Lamborghini gal taip negenda greitai, bet... Su Lamborghini, blėt, iš karto, man, aš neturiu kažkokio tau tokio baibo ant mašinos, man žinai toks, aš tipo galvojau, va, nu dai, pizdų pasimsiu, karočią, ten kokį nuliovą bembą. Ir tada taip, blėt, galvoju, o tai gal geriau aš tą 100 štukų investuosiu, tada tipo pasiimsiu, blėt, tada 10 tokių. Ir toks, nu, kai žinai, kai nejauti to ir man rašo komentaruose, nu, tu, blėt, pamatysi, įsilaikysi teisės, bus zaibys vairuoti. Blėt, senelį, belė kaifuoju, na, pizda, kaifą prie vairo ir kaifuoju, blėt.